Striker yra Jungtinių Amerikos valstijų kariuomenėje naudojamas šarvuotis. Šarvuotis turi 4 ašis, iš kurių gali būti varančiosios tik 2, gali naudoti visus 8 ratus. Ginkluotas sunkiuoju kulkosvaidžiu 12,7 mm Browningas. Pagrindinis išskirtinumas šio šarvuočio yra tame, kad jis turi tolimojo nuotolio taikinių aptikimo sistemą, gebančią aptikti taikinį 10 km atstumu.